pasirodo, kad maždaug 80-85, kai kas net įvardina skaičių 90% imuniteto yra žarnyno sienelėse. Žarnyno būtent sienelėse, kur gyvena mūsų mikrobiomas. Žarnyno sienelės kartu su bakterijų sluoksniu sudaro svarbiausią imuniteto dalį. Ir per pakenktus žarnyno barjerus į organizmą nuolat patenka įvairūs mikrobai, nesuvirškinto maisto dalelės ir su visu tuo imunitetui tenka nuolat kovoti. Kūdikis, kaip sakiau, jau gimsta su nesusiformavusia imuninė sistema. Na ir svarbiausias įvykis imuniteto formavimėse yra kūdikio žarnyno apgyvendinimas bakterijomis. Ir jeigu gerai subalansuota mikroflora nesusiformuoja per 21 kūdikio gyvenimo dienų, tai vaiko imunitetas bus silpnesnis. Vat jeigu vaikas negauna motinos pieno, kas yra labai svarbu, jei jis maitinamas dirbtiniais mišinėliais, kaip sakiau, jeigu gimsta per Cezario pjūvį, tai jo mikrobioma formuojasi lėčiau ir galbūt pilnai ir nesusiformuoja. Ir todėl štai tas kūdikystės lygos, dietezė ir taip toliau įvairios lygos dėl pažeisto pilnai nesusiformavusio būtent mikrobiomo. Na va, ir Davidas Perlmutteris, kuris yra parašęs bent keletą knygų apie žarnyną, ir viena iš jo 2 knygos yra išverstos į lietuvių kalbą, tai viena yra Tylieji smegenų žudikai, tai jis kalba apie angliavandenius, kita knyga Smegenų gyvybingumo paslaptis, tai yra apie mikrobiomą. Na va, ir šitoj savo knygoje jis pateikia 20 klausimų. Ir iš tų klausimų galime spręsti apie žmogaus žarnyno būklę. Ir trečdalis tų klausimų yra susijęs su gimimu ir su kūdikystė, su vaikystė. Ten pradžioje formuojasi mūsų mikrobiomas. Ir vat nustatyti, kokia yra mikrobiomo būklė, apytikriai ir labai greitai, be jokių laboratorinių tyrimų, tiesą sakant, ar nėra jokio laboratorinio tyrimo, kuris duotų atsakymą, kokios būklės yra mūsų mikrobiomas. Tai ateities dalykas, ateities klausimas. Kaip dabar mes priduodame tyrimui kraują, tai ateityje bus priduodama būtent išmatos mikrobiomo tyrimui, nes 2/3 mūsų išmatų ir sudaro būtent bakterijos. Taigi pagal žmogaus išmatas tai yra pagal kvapą. Jeigu kvapas yra baisus, bjaurus, tai jau su mikrobiomu yra prastai. Ten daugiau pūva negu virškinama. Vat sveikas mikrobiomas kvapas yra visiškai nieko. Visiškai pakenčiamas ir nėra baisus. Ir todėl taip mes stengiamės, kad tualete būtų kažkokiu tai kvapu, kad panaikinti, kad užmaskuotume savo žarnyno būklę. Būtent tai yra, čia taip priklauso nuo mūsų žarnynos. Taigi dabar apie tai, kas pažeidžia mikroflorą arba disbakteriozę. Taigi išlaikyti sveiką žarnyną šiuolaikiniam pasaulyje sunku, netgi labai sunku. Praėjusią kartą kalbėjome apie tai, kad mes mintame pramoniniu būdu apdorotų maistu. Pramoniniu būdu apdorotų maistu, tai yra rafinuotų maistu ir galbūt netgi neįmanoma. Gyvenant mieste ir maitinantis iš tik tai supermarketų, tai ko gero labai sunku, gal net neįmanoma išlaikyti sveiką žarnyno mikrobiomą. Ir kas labiausiai pažeidžia? Kas labiausiai mūsų mikrobiomą pažeidžia? Tai visų pirma antibiotikai. Antibiotikai juos vartojame sirgdami ne tik infekcinėmis ligomis, bet ir valgydami kasdieninį maistą. Antibiotikų suvartojimas vis auga. Taigi vištos, tie broileriai, gyvūnai, kurie auginami mėsai, jų maistą dedami antibiotikai. Tai ne tik tai nuo ligų apsaugo, bet jie greičiau auga. Nuo antibiotikų jie greičiau auga. Ten yra tonom eina antibiotikų būtent į fermas, kur yra auginama mėsa. O antibiotikai vis mažiau veiksmingi ir jų dedama vis daugiau ir daugiau. Ir atsiranda bakterijos, kurių nebenužudo jokie antibiotikai. 1950 metais
Na, tai jau 73 metai nuo to praėjo. 1950 metais pasaulyje antibiotikų buvo pagaminama 100 tonų, o 1990 metais jau 10 tūkstančių tonų. O dabar jau 2023 metai jų gaminama dar daugiau. Taigi antibiotikai keičia žarnyno mikroflorą, tai yra patogeninių, tai yra blogųjų bakterijų naudai. Antibiotikai nesirenka, jie naikina visas. Ir naikina ir gerasias. Naikina ir antibiotikai keičia žarnyno mikroflorą, blogųjų bakterijų daugėja, daugėja virusų ir daugėja grybelių. O mažųjų blogėja. Na, antibiotikai padeda lengviau jiems prasiskverbti į audinius, toms blogosioms bakterijoms prasiskverbti į audinius ir sukelti ligas. Antra priežastis, dėl ko mūsų mikrobiomas yra pažeistas, tai yra kiti cheminiai vaistai. Ilgai vartojami, nuolat vartojami cheminiai vaistai taipogi tiesiogiai neigiamai veikia mikrobiomą. Migdantis vaistai, skausmą malšinantis vaistai. Yra žmonės, kurie nuolat nešiojasi savo rankinėse tos vaistus ir juos nuolat geria per dieną net po kelis kartus. Vaistai nuo rėmens, prieš nėštuminės priemonės ir daugybė kitokių dalykų, kuriuos žmonės šiandien vartoja pastoviai, ar ten kardiologiniai ligoniai, ar kokie ten sergantis reumatu vartoja nuolat tos cheminius vaistus. Ir juos vartoja žmonės kartais ne po vieną, o po kelis vartoja ištisai. O mikroflora yra perduodama. Tai yra paveldima iš motinos. Tai yra vaistų sukelta disbakteriozė, yra sunkiausia žarnyno pažeidimo forma. Ir tai, kai iš čia daugėja senatinės demencijos, tai yra senatinės silpnaprotystės, paprastai tai mes vadiname Alzheimerio ligą. Bet Alzheimerio liga tai yra tik viena iš tų daugelius senatinės silpnaprotystės požymių. Na ir trečia priežastis, kodėl kas žeidžia mūsų mikrobiomą, tai yra netinkama mityba. Šiuolaikinio žmogaus mityba, kai jau sakiau, sudaro pramoniniu būdu pagamintas maistas ir jame labai daug cukraus ir krakmolo. O cukrus ir krakmolas didina įvairių grybelių, taipogi streptokokų, stafilokokų, klostridijų kiekį organizme. Organizmas tampa vis labiau šarminis, o turėtų būti pusiausvyra 7,0, o mums sako, kad turėtų būti 7,4. Na, kodėl tai kalbėjome praėjusį kartą. Na ir ketvirtas faktorius, tai yra persirgtos infekcinės lygos. Persirgtos infekcinės lygos, o infekcijas gydome kuo? Antibiotikais. Kuo daugiau persirgta infekcinių lygų, tuo daugiau suvartota antibiotikų. Toliau stresas. Stresai, toliau eina ir žmogaus senėjimas, alkoholizmas, aplinkos užterštumas ir kitos toksinės medžiagos. Tai jau yra mažiau veikiantis faktoriai, bet taipogi veikia mūsų mikrobiomą. Taigi sakiau, kad žarnyno pakenkimai persiduoda iš kartos į kartą, nes gimstantis kūdikis žarnyno bakterijas gauna iš motinos, jeigu jis gimsta natūraliai. Bet ne per cezarių pjūvį. Perduodant mikroflorą iš kartos į kartą, perduodami ir pakenkimai, ir pažeidimai. Ir taip jie kaupiasi. O štai toks pavyzdys, kurį aš paėmiau iš Kembridže gyvenančios Natašos McCampbell knygos, tu išleidusi knygą apie žarnyno ir smegenų ryšį sindromą. Tai jau pateikia pavyzdį, kaip kaupėsi. Va taip plačiai pramoninėse kraštuose, būtent plačiai pramoninėse kraštuose paplitęs atvejis. Senelė turėjo, sakau pavyzdys, senelė turėjo nedidelius virškinimo trakto sutrikimus ir atitinkamai silpnai išreikšta žarnyno disbakteriozė, kuriai tikriausiai nelabai ir pastebėjo, galbūt ir mažai rūpinosi. Gimdydama jį savo dukrai, tą jau pakenkimą perdavė savo dukrai, savo pažeistą žarnyno mikroflorą.
Na va, ir ta dukra nusprendė nežindyti kūdikio. Buvo toks momentas, keletas dešimtmečių, kada tai buvo labai žindyti buvo nemadinga, o nežindyti įmantinga. Ir to pasekoje ta nežininta dukra jau vaikystėje kentėjo nuo alergijos ir virškinimo sutrikimų. Ir dukra nuo 16 metų pradėjo vartoti priešnėštuminės tabletės, kurios žeidžia žarnyno bakterijas, nekalbant jau apie persirgtas infekcijas, kurios buvo, aišku, gydomos antibiotikais. Ir dar pliedo plius mityba pramoniniu maistu. Ir po 10 metų prieš nėštuminių tablečių vartojimų toji dukra nusprendė gimdyti. Jau nuo tų tablečių mikrobiomas buvo rimtai pažeistas. Ji nusprendžia susilaukti kūdikio ir dukteriai perduoda jau rimtai pažeistą mikrobiomą. Ir vat jos vaiko, tos dukters jau vaiko žarnyno ir imuniteto veikla yra sutrikus ir to pasekoje vaikas serga egzema, astma, alergijomis, autizmo ir kitais vystymosi sutrikimais. Ir aš tai prieš kiek tai laiko mačiau tokį filmą, neilgą pastatytą 88. Tai ten pasirodo filmas pastatytas pagal statistiką, kad 88 kūdikis gimsta autistas. O dabar visiškai neseniai perskaičiau informaciją, kad jau 44 8 metų kūdikis tose aukštai pramoninėse kraštuose vakaruose gimsta autistas. Jų vis daugėja. Tai reiškia vėlgi taipogi, kad mikrobiomas ir toliau yra nuolat vis daugėja mikrobiomų pažeidimų. Ir vat net šiandien Lietuvos kaime, kai man pasakojo, kad jau kaimo mokyklos jau būna 1 ar 2 klasėje, būna 1 arba 2 vaikai jau pažeisti autistai. Tai kaime, kur ten mityba atrodytų, turėtų būti šiek tiek bent geresnė negu maistuose. Na va, ir kai aš išvardinu visas šitas priežastis, tai atrodo, kad šiuolaikiniame pasaulyje daugumos šitų minėtų veiksnių, tų priežasčių, kurios žeidžia mūsų mikrobiomą, labai sunku išvengti, kartais net neįmanoma. Tačiau dėl šitų priežasčių žarnyno bakterijos negali atlikti savo paskirties. Na ir mums tom žarnyno bakterijoms reikia pagelbėti. Na o kaip? Tai kadangi tai žarnynas, tai keisti mitybą ir naudoti mikrobiomą gerinančias ir taipogi maitinančias priemonės. Ir toliau antras dalykas – mažinti arba visai nebevartoti antibiotikų ir kitų cheminių preparatų, bet kokių kitų cheminių preparatų. Na ir stiprinti imunitetą atstatant mikrobiomą. Taigi vėl dar kokie 3 patarimai, kaip šiais laikais atstatyti ir maitinti mikrobiomą. Pirmas patarimas – tai rinkitės maistą, kuriame daug probiotikų, kuriame būtent daug probiotikų. Tai probiotikų šaltinis yra fermentuotas maistas, fermentuotas. Lietuviškai tai reiškia raugintas maistas. O štai dar reikia Antrojo pasaulinio karo, visas kaimas ir galbūt ir miestas didžioji dauguma valgė fermentuotą duoną. Nurauginta duona, bet tai yra fermentuota duona. Tomis pačiomis būtent laktobacilų bakterijomis, ten kokias 4-5 paras užmaišytą tešlą raugindavo. Ir va tos bakterijos valgydavo angliavandenius ir gamina rūgštį ir gamina būtent pieno rūgštis. Taigi fermentacija tai yra rauginimas arba angliavandenių skaidymas. Bakterijos skaido, kitaip sakant, valgo angliavandenius ir išskiria organines rūgštis. Antras patarimas – rinkitės maisto, kuriame daug probiotikų, daug prebiotikų. Kitaip sakant, maitinkite savo mikrobiomą maistinėmis skaidulomis. Tai žalumynai visų pirma, žalumynai ir daržovės. Ir reikia vengti perverti daržovės. Burokėlius, morkas, bulves neperverkite. Kažkada netyčia pažiūrėjau vieno virėjo laidą, tai jis sakė, daržovės turi kremzdėti, bulvės, morkos turi kremzdėti, kai kandi. Kas tai atsitinka? Kai mes jas pervedame, ilgos krakmolo grandinės suyra. Ir tada šitas trumpas suirusias krakmolo grandinės suvirškina plonasis žarnynas.
O kai jos nesuskyla, keliauja į storą, tai yra maistas mūsų mikrobiomų. Jeigu jau bulvės išvirėt minkštas, tai jas galima atšaldyti, kai dedame į vinegretą ir tada tos sutrūkę krakmolo grandinės vėl susijungia į ilgas ir va jau tada atšaldytų bulvių krakmolas jau būna maistas ir būtent ir mikrobiomų, kai mes jas vartojame vinegrete. Ir trečias patarimas - mažiau angliavandenių ir daugiau natūralių riebalų.